Strādāt tikrai yra pajėgusi varžovai ir tikrai buvo sunku kautis ir po krepšiu ir jie labai gerai bėga ant greito ir atletiški žaidėjai, tai tikrai nebuvo lengvas varžybos, bet pajėgus varžovai. Jonai, kas su koja buvo, sakė, į ligoninę vežė? Ne. Pats nuvežė. Ne, viskas gerai su koja. Tvarkojus. Jau antras geras rungtynės išėlės tavo. Jau pristatyti, kad kažkaip? Žinot, čia tik pasiruošimas, dar visos varžybos ateity. Dar žiūrėsim, kaip čempionatės, čia pasiruošimas. Čia reikia pasiruošti ir tokį pat krepšinį ir dar geresnį rodyti čempionato metu. O jo nekdo trumpina jos planas? Nepyk. Ne, nu, dariau savo darbą, ką turėjau daryti. Gerai, dėkui kolegos.